Labą dieną. Pristatysiu. Esu Algimantas Vyšniauskas, projekto daugiabutis. Norėčiau pradėti šį susirinkimą. Daugiabutis gyvenamas namas, Lūšių 20 projektinių pasiūlymų svarstymas. Minutėlę, tuoj pasidalinsiu aš dabar vaizdu. Ar matote mano dabar vaizdą? Taip, matote. Matote, ne? Puiku, gerai, ačiū. Tai norėčiau pradėti tada svarstymą šio projekto. Priminsiu, kad yra daromas tiek video, tiek audio įrašas, taip kad prašyčiau, duodant klausimus, tik tai prisistatyti inicialais, ar kažkaip nesakyti savo vardų, pavardžių, kad paskui nebūtų žinoma. Svarstymas vyksta šio projekto jau 4. kartą. Kiekvieną kartą atsiranda po kiekvieno svarstymo šiokių tokių pakeitimų. Taip, kad norėčiau galbūt pristatyti ne visą projektą nuo pradžių, bet esmė tuos pasikeitimus, kurie įvyko nuo paskutinio 3. svarstymo. Tačiau jeigu bus žmonių, kurie dalyvauja pas mus svarstyme 1. kartą, aš galėsiu pakartoti visą tą mūsų projekto priežastis, pasekmes, sprendimus iš eilės. Vienas svarbiausių dalykų tai yra tas, kad mūsų projektas rengiamas remiantis Lūšių detaliojo plano žvėryno šiaurinės dalies sprendinių sklypuose Lūšių 18 ir Lūšių 20 koregavimu, patvirtintų 23 metais 01.23. Buvo šiuo detaliuoju nustatyti užstatymo reglamentai, tai užstatymo tankis 50%, intensyvumas 1,6, aukštų skaičius 5 aukštai nuo žemės, 17 metrų ir maksimali altitudė. Kaip minėjau, gal viso to dalyko dabar nepradėsiu nuo pradžių, jau 4. kartą, tačiau pristatysiu esminius pasikeitimus, kurie įvyko nuo 3. karto. Tai esminis pasikeitimas, jeigu galima, dabar įdėsiu aš pjūvį, reiškia, tai bus esminis pasikeitimas. Esminis pasikeitimas yra tame, matote pagal šį pjūvį, kad kaip ir dauguma gyventojų prašė, išreiškė tokius pasiūlymus, kad nebūtų 5. aukšto. Pasitarę tiek su savivaldybė, tiek pas mus buvo svarstymas ir su gyventojais toks, kaip čia pasakyti, vietoje. Šis sprendimas buvo priimtas, neliko 5. aukšto, reiškia 4. aukštas kaip ir buvo, taip jisai ir atitrauktas nuo sklypo perimetro, kaip matote. Taip pat buvo išreikšti prašymai želdinius, tai vieni gyventojai prašė mažiau, kiti daugiau. Tai mes, reiškia, palikome tokį kaip ir vidurkį, reiškia, tų želdinių, kad nelabai būtų dideli želdiniai, nedarytų šešėlio gyventojams gretimiem, bet tai, kad tai būtų vis tiek tų želdinių pagrindinis, tai buvo gyvatvorė ir mes gyvatvorę patraukėm nuo sklypo ribų, kad gyvatvorė, reiškia, nemestų šešėlio į gretimų sklypus, taip, kiek, reiškia, reikalauja normos. Kaip matote, fasaduose irgi yra sumažėję, nors čia langai kai kur per 2, bet čia aukštis yra sumažėjęs, pačio pastato aukštis sumažėjęs, kaip ir sumažėjęs jo aukštingumas. Tai čia būtų toksai pagrindinis, reiškia, pagrindinis pasikeitimas. Aišku, vizualiai tai matosi, kad sumažėjo pats tūris. Mums estetiškai buvo gražesnis anas sklypas, bet gal bus jis netoks kol kas išsišokantis, kai perspektyvoje bus, kad, nežinau, gali būti jie mažesni. Tai va, jisai dabar to tokiu nupjautų viršumi, kaip matote.
ir kaip jisai, reiškia, atrodo dabar kontekste. Ne, jis čia neprisitraukė. O, byloj. Ne, jis dabar neprisitraukė. Nu, matosi byloj, kurią mes įkėlėm į info statybą, kaip jisai matosi. Tai būtų tokie esminiai, reiškia, kaip čia pasikeitimai nuo praeito svarstymo. Dar buvo gyventojų prašymas atsiųsti mum insoliacijos skaičiavimo metodiką, insoliacijos skaičiavimo, modelį insoliacijos skaičiavimo, visą šitą mes esame atlikę. Tai jeigu bus dabar kažkokių prašymų pakartoti svarstymą iš naujo, tai aš galiu jį pakartoti, o jeigu tokių prašymų nebus, jau tą svarstymą mūsų tą preambulę girdėję daugumą, tai aš galiu tada pereiti prie klausimų atsakymų. Tik labai prašyčiau, kaip minėjau, neprisistatyti, o tiesiog paminėti inicialus. Tai tiek, kiek girdėjote. Ar girdite mane? Taip, girdisi. Taip, puiku. Tai laukčiau klausimų. Aš turiu vieną tokį klausimą, gal ne tiek, kiek apie patį projektą, bet mes čia tarpusavėje namuose svarstėm dėl pačio kiemo, nežinau, ten dabar yra pagrindė žaidimų aikštelės rengiamos, žvėryne irgi tose viešosiuose erdvėse žaidimų aikštelės dabar prie naujai pastatytų verslo centrų viešoji erdvė. Gyventojai yra išreiškę pasiūlymą įrengti ne žaidimų aikštelę, bet buvo pasiūlymas tokia kaip viešoji erdvė, kuri tiktų ne tik vaikams. Ar jūs svarstote, kad galbūt, nežinau, čia galbūt savivaldybės yra tokie reikalavimai, bet ta zona būtų ne tik vaikams pritaikyta, bet ir vyresniems namo gyventojams, nes, kaip žinoma, kad į naujai pastatytus namus ne visą laiką šeimos su vaikais atsikelia ir kol atsiranda maži vaikai, tai tos mažos žaidimų aikštelės jos jau būna tokios kaip ir šiek tiek morališkai pasenusios nuo gamtos reiškinių. O čia aplinkui žmonės turi lauke ar terasose, kai kurie viršutinėse terasose įsirengia kepsninės, tokius kaip, nes vis tiek žvėrynas kaip ir toksai žalias rajonas ir savivaldybė yra įrengusi kelias tokias kaip grilinimo poilsio zonas suaugusiems vyresniems negu vaikams gyventojams. Tai ar tokia galimybė svarstytina, ar savivaldybė turi, nežinau, reikalavimą, siūlymą ir prašymą vystytojams įrenginėti lauko žaidimų aikšteles? Atsiprašau. Tas labai aiškiai yra reglamentuota STR gyvenamieji namai. Tai turi būti ne mažiau kaip 50 kvadratinių metrų vaikų žaidimų aikštelė su sertifikuotais įrenginiais, pagyvenusių žmonių poilsio zona ir nedidelis sporto aikštynas. Tai ten paprastai kažkoks turnikas būna, ar ten kažkoks minikas būna. Tai šitą mes ir išdėstome, tai čia tokia yra bendra erdvė. Neišskiriame, kad ten, sakykime, seneliai vienoje vietoje sėdi, o vaikai kitoje. Mes manome, kad tiek sportas, tiek tas pagyvenusių žmonių zona, tiek ir vaikų žaidimo zona būtų viena kaip tokia, reiškia, poilsio zona. Tai yra tiesiog jau statybos techninio reglamento reikalavimas, kai tie trys dalykai būna. Tie dalykai trys. Supratau, tai aš šitą ir norėjau pasiklausti, nes aš tų reglamentų visų neskaičiau, tai tiesiog ar tai yra privaloma, ar tiesiog statytojas savarankiškai gali pasirinkti, ką jisai pasiūlo gyventojui. Tai yra privaloma.
Tai yra privaloma. Labadiena, ar galėčiau aš irgi paklausti vieno klausimo? Tai be abejo. Aš pirmą kartą iš tikrųjų prisijungiau prie šio svarstymo, tai aš su projektu pažinau pirmą kartą, bet mano klausimas galbūt susijęs ne su tuo. Aš kaip tik atvirkščiai, kaip Lūšių gatvės gyventoja, esu labai suinteresuota vaikų žaidimo aikštelėmis, kurių čia absoliučiai nėra ir nėra kur to vaiko išvesti kažkur tai pažaisti. Mes turim 2 mažus ir iš tikrųjų visą laiką ieškom, kur čia juos galima būtų artimai išvesti. Tai mano interesas kaip tik būtų galbūt tos žaidimo aikštelės ir ar jūsų projektuojama žaidimo aikštelė ji bus atvira apskritai kitiems vaikams, ta prasme, ne to namo gyventojams tik tai, ir ar bus galima ją naudotis ir kaiminių namų gyventojams. Gal toks būtų mano klausimas. Ir labai skatinu tas aikštelės, nes tikrai to trūksta čia, šioje gatvėje. Dėkui. Sutinku su jumis pilnai, tačiau aš dabar, žinot, jums kažką tai pažadėti, kad jinai bus prieinama visiems gyventojams, tikrai negaliu pagal savo kompetenciją. Jeigu aš tai taip logiškai manyčiau, kad jinai turėtų būti prieinama, aišku, kaip čia pasakyti, jeigu tai nebus užtverta, o mes dabar to tvėrimo kaip ir nenumatome, bet žinot, tvora gali kažkoks užtvėrimas, norminis gali atsirasti bet kuriuo metu, tai aišku, jinai bus neprieinama, jeigu gyventojai sugalvos įsitverti. Bet jeigu tai bus atvira, tai be abejo gyventojai, visi namo gyventojai galės praeiti palei namą ir patekti tą aikštelę. Bet dabar jums atsakyti, netgi jeigu mes ir įrašytumėm, kad jinai bus prieinama visiems miesto gyventojams, statytojas gali tą mūsų, kaip čia pasakyti, įrašymą labai greitai panaikinti, nes tai nėra įstatyme užfiksuota. Tai bus tik tai būtų mūsų kažkoks pasiūlymas ar noras. Tam, kad jinai taptų bendramiestinė, tai jinai turi būti jau išskirtas jai sklypas, kažkas tokio. Laukčiau dar klausimų. Sveiki, girdite? Girdime puikiai. Čia esu aš Ida ir mes paskutinį kartą, kai turėjome tą susitikimą pavėsinėje šiaurinio žvėryno, mes kalbėjome apie vis dėlto, kad atitraukus galima būtų pasodinti bent vieną normalų medį. Kažką galvojate, keitėte dėl to ar ne? Jo, mes galvojame apie tuos medžius. Klevus mes sodiname. Tuoj minutėlę. Dabar pristatys dar Agnė, papasakok. Labą dieną, projekto dalies vadovė. Ir tiesiog mes buvom numatę klevus, kurie turi horizontalų šaknyną, jie užauga iki 3-4 metrų. Tai turim va čia tokius 3 klevus ir kampe, kaip matot, šiauriniam klevą. Tai kokie 3-4, 5 metrai. Didesnių turbūt nežinau, nieks ir nepageidautų. Nes yra ir tam tikri atstumai ir nuo sklypo ribos, ir nuo pačio pastato, nuo pastatų. Tai va toks komentaras būtų. Bet po jais bus požeminis užstatymas ar ne? Po jais bus požeminis užstatymas, taip. Išskyrus va šitas galbūt pavyks va su to šiauriniai pusėje išvengti to požeminio užstatymo. Bet va čia, kur matome tuos 3, tai jie pataiko ant požeminio užstatymą. Ne paslaptis. Aš dar papildysiu, reiškia, ir tiek užsieny, tiek Lietuvoje dabar atsiranda objektų, kur medžiai, gana dideli medžiai dabar sodinami ant parkingų, ne tik ant parkingų, ant 3 aukšto, jeigu matysite dabar, man atrodo, Žalgirio gatvėje statomas statinys, kur 3 aukšte vidury pastato. Taip, aš žinau puikiai šitą projektą, taip. Jo.
Taip, kad čia ta prasme, mes matėm labai daug tų pavyzdžių, kai yra didžiuliai medžiai sodinami ant vazonuose ar ten kažkokiuose kaupuose. Čia, aišku, techninio projekto sprendiniai, kad tikrai didžiuliai medžiai, tarsi, virš kažkokio, virš požeminio garažo ar virš aukšto kažkokio. Supratau, gerai, aš tik tai dar į čatą parašiau, kad norėsime protokolą, kaip visada, kad gautų. Tai jau be abejo. Gerai. Kaip visada. Taip, be abejo. Ačiū. Sveiki. Labą dieną. Prisistatyti turbūt galėčiau. Mhm. Čia aš su tokiu kažkaip turbūt tradiciniu klausimu, bet buvau prašiusi tiesiog gal kažkokio tai raštiško paaiškinimo dėl tų aukštingumo ir šiaip dėl gretutinimybių, kad pavyzdžiui gretutinimybėse man atrodo, kad čia yra visi maždaug tenais 2 ar nauji pastatai statomi 3 aukštų, o jūsų visgi yra tas 4 aukštas. Ir noriu paklausti, ar yra kažkoks raštiškas, nežinau, jūsų bendravimas ir įrodymas su savivaldybė, kad jiems, tai tinka, patinka ir jie patvirtina, kad čia yra viskas, jie supranta, ta prasme, kad jie supranta, kad aplinkui yra visi maždaug 3 aukšto namai, o jūs statote 4 tokį biškį, kitokį, negu aplinkui yra ir kaip ir pažeidžiate tą gretutinimybių principą. Yra kažkoks toks tiesiog raštiškas paaiškinimas, nes aš kaip ir prašiau užpraeitą susitikimo metu ten buvau uždavus klausimą, buvau prašiusi, bet jokio atsakymo nebuvau gavusi, tai dar plus to pačiu ir norėčiau pasitikslinti, kaip tokie klausimai, ar jie yra su kažkokiu atsakymas vėliau duodamas ar ne, ar kažkur jį reikia ieškoti. Tai ačiū labai. Atsakysiu. Reiškia, tokio oficialaus atsakymo mes iš savivaldybės nesam gavę. Yra su savivaldybės vyr architektės susirašinėjimas. Reiškia, aš manau, kad tas susirašinėjimas, kaip sakyti, nelabai mes jau galim viešinti, nes čia tokie kaip ir pusiau privatus laiškai, gal taip sakyčiau. Tačiau, kaip matote, jeigu su gretimybėm, tai aš šiek tiek nesutikčiau, nes kaip matote, gatvėj, dėl to šitą atsukau išklotinę, kad mūsų pastas jau bus žemesnis už šitą. Be abejo, jis bus didesnis už 3 aukštų grinai esantį pastatą šitą, bet pavyzdžiui bus mažesnis už greta esantį pastatą toj pačioj Lūšių gatvėje. O su savivaldybė buvo tokia kalba, kad, tiesą sakant, savivaldybė pritarė mums 5 aukštam detaliajame plane, mes turim sprendimą. Tai imam tokį, kaip sakyti, vidurkį tarp 5 ir 3, 4 aukštai, dėl ko mes ir darom, sakykime, architektūriškai mes išskiriam tuos 3 aukštus, o tą jau 4 aukštą darom mažesnio perimetro ir, kaip sakyti, tokį, reiškia, labiau suspaustą. O tokio, kad oficialiai parašom, savivaldybė sakytų, savivaldybei labai sunku parašyti, kad reikalaujama ar ten prašoma 4 aukštų, kai jie pritarė 5 aukštų. Tai čia pati savivaldybė, aišku, tokių nerašys raštų. Čia žinau. Taip, tik mano toks labiau klausimas yra į intenciją, kad, tarkime, tas patvirtinimas, žinote, nebūtų toks oficialus kaip čia, oficialus nesusipažįstant su tikra aplinka, ar ne? Kaip žinome, kad iš niekur iškyla kažkokie, atsiprašau už tokį žargoną, neoficialų, bet, ne į temą, ar ne, pastatai, tai tiesiog, tos gretutinybės, ar kaip jūs tiksliau vadinate, ar ne, atrodo šiuo atveju, tai yra, kaip ir patys pripažinote, aplinkui yra 2 aukštų namai. Tai čia toks atrodo 2 kartus, 3 kartus didesnis, aukštesnis pastatas, neturėtų atitikti kažkokio tais keliamų reikalavimo, tiesiog oficialių. Ir tas mano prašymas paaiškinti, ar sutinka savivaldybė, tai yra tiesiog, kad jie, kad jie pripažįsta, kad jie patikrino ir nedaro klaidos. Tai čia tokia labiau intencija, ar ta komunikacija yra. Jo, be abejo, savivaldybė tikrai buvo komunikacija buvo, reiškia,
Šiaurinio žvėryno bendruomenė, man atrodo, yra tos komunikacijos, taipogi informuota, kad tai vyksta ta komunikacija. Tikrai ir savivaldybė mato apie šitą visą aplinką, kadangi mes tiek įkeliam vizualizacijas projektinių pasiūlymų, kaip matot aplinkoj, tiek savivaldybė tuos 3D modelį įsikeliam į Vilniaus planą, jau matosi visa aplinka. Ir savivaldybė mato tiek va šitos pastatus, tiek va šitą pastatą, aukščius ir taip toliau, dėl ko mums buvo savivaldybė paprašysiu netgi padaryti tokią būsimo užsakymo, tokią viziją. Nes, aišku, mes vėl grįžtam prie tų pačių diskusijų, kad mūsų nuomonė tai anksčiau ar vėliau, reiškia, šitie namukai irgi gali pavirsti daugiabučiais. Kiek žinau, va čia jau dabar vyksta kažkokie čia bruzdesiai. Dar, reiškia, va šitam pat kampelyje, kad tai tas judėjimas yra be abejo. Pasakykite, dar galima pasitikslinti. Labai atsiprašau, kad taip detaliai neperžiūrėjau projekto, bet tiesiog kilo klausimas. Tas jūsų planuojamas, tas 4. aukštas, nes matau, kad jis yra gerokai paaukštintas negu standartinis. Ar jis yra vieno aukšto, ar viduje bus, kaip čia, su palipimu? Taip, aš supratau jūsų klausimą. Taip. Ne, jis neturės jisai 2 aukšto. Tai, žinokit, įjungti tuoj pjūvį, aš uždėsiu pjūvį. Jisai aukštesnis už standartinį aukštą 60 cm. Tik tai. Tai ta prasme, jisai niekaip neįmanoma įrengti ant kažkokio dar aukšto. Tai bus aukštas 60 cm, neįmanoma niekaip įrengti, nebent ten tiesiog jisai toks, kaip sakyt, prabangesnis, ir dar architektūrinė proporcija, kad visai nebūtų jis toks jau suspaustas. Tokia mintis buvo. Ačiū. Tai dar tik pasitikslinsiu dar kartelį, 1. aukštas taip pat yra paaukštintas, ar ne? 1. aukštas yra, reiškia, jis yra, šiek tiek komercinės tos patalpos yra šiek tiek irgi paaukštintas. Jos yra paaukštintos, tai pasakysiu, 30 cm, nes tai pagal normas turi būti tam, kad galima būtų įrengti komercinės patalpos. Ir tenais 2., 3. standartiniai? Standartiniai visiškai, taip. Dėkui. Aš atsiprašau, norėjau paklausyti dar architekto. Taip, klausau jūsų. Jeigu savivaldybė pritar šiems projektiniams pasiūlymams, galima užfiksuoti, kad taip ir bus tas 1. aukštas stiklinis, kad jis nepavirs gyvenamas. Jeigu taip, tai galima užfiksuoti, taip yra numatyta mūsų projekte. Ir jeigu paskui keičiama paskirtis, ar ne, tų patalpų, tai aš taip įsivaizduoju, kad vėl naujas svarstymas. Tik tai 1. aukšte vis tiek gyvenamosios patalpos irgi bus, ten bus... Taip, bet yra. Tiesiog, sakytum, taip. Ne, tai taip, kaip projekte yra, jis nepilnai komercinis, be abejo, ten į kiemą. Taip, nes kur yra komercinė paskirtis nurodyta ir jos yra stiklinės sienos, tai vizualiai tą patį pastatą sumažina, taip vizualiai, sakysim. Tai tikrai taip ir liks, čia jau mūsų kaip architektų, kaip čia pasakyti, kaip po principo reikalas. Suprantu, bet kad kažkaip tai galima užfiksuoti, kad taip techniniam projekto metu nepasikeistų. Taip, užfiksuoti mes tai, taip, galima užfiksuoti, protokoluoti, kad mes dabar galime, ką kalbėdami, užprotokoluoti, kad dėsime visas pastangas ir kad tai bus techniniam projekte irgi taip pat, kaip čia dabar yra nurodyta. Tada bandom taip suformuluoti protokolę, kad aš teikiu pasiūlymą
būtent užfiksuoti projektiniuose pasiūlymuose ir kad techniniam projekte nepasikeistų pirmo aukšto būtent tos pusės, kur eina į gatvę, kad sienos būtų būtent Vitrinos. tokios, kokios dabar yra pateiktos ir Taip, vitrininis, taip, vitrinos. kad Taip, jos nebūtų užfiksuota. pakeistos į mūrą. Taip, supratau, užfiksuota. Sveiki, aš turiu klausimą. Taip, Dėl pirmo klausau. aukšto, ar pirmi aukštai turi balkoną ar savo terasas? Taip, atsakau. Reiškia, komercija be abejo jokių čia neturės balkonų, nei terasų, reiškia, tačiau, reiškia, šitie, reiškia, kelių butų gyventojai, jie tikrai turės savo tokius nedidelės terasėlės išeiti, pro langus be abejo. To tikrai. Tai mano tada klausimas yra, kodėl jos yra nepažymėtos, kur aš linkstu, kad nesu tikra, kiek procentų yra to žalumos. Ar tai nėra be tų terasų ten minimali ta žaluma? Ar tos terasos darytų kažkokią tai reikšmingą paskaičiavimą bendram žalumos plotui? Ar aiškiai klausimą suformulavau? Aš supratau. Mes dabar dar taip labai neakcentavome tų terasų ploto, be abejo, bet tai galima daryti tas terasas nebūtinai, kad jos ir, reiškia, išklotos ten kokiom lentom. Mesgi galim daryti sustiprintą žolės dangą, kur, pavyzdžiui, aš asmeniškai savo taip ir padaryčiau. Aš tų lentų nekločiau, kurias reikia vis dažyti, tvarkyti. Aš tiesiog iškloju, reiškia, tą plastikinį korį, joje auga žolė, išsinešu stalą ir viskas. Ir man tas... Tai klausimas tada toksai, ar ta individuali terasa, kuri priklausytų vienam butui, ar įsiskaičiuotų į bendrą žalumos plotą? Ne, jeigu jinai, reiškia, šitos dalykus mes realizuosime techniniam projekte, tačiau atsakau dabar, nes techniniam projekte tie mūsų skaičiavimai ir terasų plotai ir taip toliau, jie yra tikslinami ir jeigu ta terasa yra išklota kieta danga, ten lentom, kažko tokio reiškia, ar ten kompozitų, tai į žaliąjį plotą neįsiskaičiuoja. Tai reiškia, mes turime privalomai želdinių plotą ir pagal tą, kiek lieka nuo to želdinių ploto, mes galėsime rodyti kietąją dangą. O jeigu tai yra korys, tai žalias, ar tada įsiskaičiuotų į bendrą žalumos plotą? Taip, visiškai teisybė. Tai tiesiog mano irgi būtų pasiūlymas tada, kad pavaizduoti vizualiai, kokio dydžio, kiek tos terasos užimtų vietos, nes kur aš linkstu, jeigu, tarkim, didelės terasos, tai bendras jau tos poilsio zonos plotas sumažėja ir kitų aukštų butams. Ar būtų erdvės, sakykime, man atrodo, pagal reikalavimus yra žaidimo aikštelė, vyresnio amžiaus. Jo. Tai ar užtektų tada, jeigu būtų tos bendros terasos, ar užtektų tas minimumas? Tikrai užtektų. Reiškia, kaip matote, mūsų privalomoji vaikų žaidimo aikštelė, tai va šitas yra burbulas, tai yra 50 kvadratinių metrų, reiškia, pagyvenusių žmonių vieta, irgi ten pakankama jau čia tai yra kažkoks tas, reiškia, turniko vieta, ar kažkokio sporto ten minimalaus, ir lieka dar begalė to ploto. Tikrai žmogus tiek neužims, ar ta sutvirtinta žolė, ar ką. Nes, kiek ten, 2 metrai nuo fasado maksimum užimama. Bet to, jeigu taip kalbėti, tai, reiškia, šitie pasodinti krūmeliai ribotų žalią plotą, jeigu tai bus žalias plotas, kuris yra viešas ir kuris yra privatus. Tai va čia kur kampas apsodintas, čia būtų viena terasa tokia palei visą butą ir kita tokia maždaug. Čia net ne terasa, o galbūt žmogaus, kaip čia pasakyti, vieta, kurią žmogus galėtų naudotis, prižiūrėti ją ir panašiai. O to jau bendro naudojimo, tai galėtų būti visas šitas kiemas. Daugiau tam žmogui ir nereikia.
neįrenginės kažkokių ten, nu, didelių erdvių. Nes čia tik 2 butai atsiveria į tą kiemą. Nu, supratau, dėkui, matau vizualiai. Būtų gerai, kad irgi, tiesiog, kad jeigu būtų galima kitaip išskirti, bet kiek jūs galvojate, aiškiai, ne tik tai, kad krūmeliais, bet aiškiai, kokie tas žemės plotelis būtų, tiem būtent priklausytų. O antras klausimas dėl pačių skaičiavimų šito projekto. Ar jie pakankamai detaliai paskaičiuoti, nes žinom, kad yra nukrypimai galimi, ne, tenai, man atrodo, dabar iki 2 metrų galimi nukrypimai. Ne, 2 metrų dar bus, ne, dabar kol kas dar iki metro. Ne, bet mes tokių, iki metro, ne, žinokit, nelabai mes turim kur nukrypti, tiesą sakant, nes pas mus išlaikomi, mesgi turim išlaikyti atstumus nuo sklypo ribų. Ta prasme, atstumam nuo sklypo ribų norminiam, tai šitas metras ar 2 ar ten 3, tai visiškai, brėžinį matote, mes neturim, mes, kaip sakyti, negalim, nes yra apriboti mūsų atstumai norminiai nuo sklypo ribų. Tiesiog. Įsivaizduojate, apie ką aš kalbu, kad aš yra suprantu, pagal pastato aukštį, mes taip, pastato aukštis ir taip yra atsitraukimai nuo sklypo ribų. Taip, kad per metrą ar ten per 2 norma bus, dabar per metrą tas norma yra, kad galima nukrypti, esminis statinio projekto nukrypimas. Paskui lyg taip apie 2 metrus kalba, bet dar aš to dalyko nemačiau, tik tai girdėjau. Bet ta prasme, kad tą pastatą pūsti ar plėsti mes nelabai turim kur. Bet į aukštį turit? Čia ne maksimumas detalio plano, tai tiesiog norėtųsi kažkokio tai... Galiu pasakyti, kaip yra su aukščiu. Reiškia, mes ką susiderinam projektį, taip, teoriškai taip, bet dėja. Reiškia, ką mes susiderinam projektiniuose pasiūlymuose, ar ne, tai tas įrašoma į specialius architektūrinius reikalavimus. Teisingai? Toks yra dokumentas, specialiai architektūriniai reikalavimai, kurie išduodami po projektinių pasiūlymų suderinimo. Ir mes negalim net 3-10 centimetrų viršyti jau specialiųjų architektūrinių reikalavimų. Štai kur yra esmė ir prasmė. Ir jeigu būtų viršijami, tai kas tada būtų viešasis svarstymas? Tada, reiškia, jeigu viršijami architektūriniai reikalavimai, kurie yra išduodami pagal projektinius pasiūlymus, tokiu atveju mums reikėtų naujo svarstymo, naujų suderintų projektinių pasiūlymų ir naujų specialių architektūrinių reikalavimų. Tai va, jums išdaviau tokį. Gerai, ačiū už atsakymus. Dar galėčiau truputėlį pasitikslinti. Taip, be abejo, dar mes... Ar gerai aš matau projektą, kad viena pusė yra aukštesnė, kita žemesnė? Kaip čia prasiskiria aukštai? Ar čia taip tiesiog vizualiai man? Ne, to nėra tikrai.
Ne, yra tie... Pirmas aukštas. Ai, pirmas aukštas jūs turit galvoj. Taip, pirmas aukštas yra taip, dėl to, kad, reiškia, vat pjūvyje parodysime tuoj. Kadangi reljefas yra kylantis, tai nuo gatvės, jeigu jūs turit galvoj šitą vietą, ar ne? Tai reiškia, jau antras aukštas yra grindys išlygintos, ar ne? Tačiau pagal esamą reljefą gatvė yra truputį žemiau, kaip matote, pjūvyje mūsų, ar ne? Gatvė truputį žemiau ir mes švelniai paskui jau, kurie įeina gyventojai, švelniai mūsų pakyla iki savo standartinio aukščio. O komercinės patalpos yra truputį aukštesnis. Ir dėl to yra tas komercinių patalpų, kaip čia sakyti, aukšto padidėjimas. Iš šitos pusės jau reiškia bus visi aukštai, visi trys tie pirmi aukštai bus standartinio aukščio. O iš gatvės pusės truputį bus didesnis, nes sklypas prie gatvės ir sklypas gilumoj yra perkirtimas apie 40 cm. Tai mes, kad nekasinėti ir nepilinėti, tiesiog įsirašom pilnai į tą esamą reljefą. Jeigu jūs šitą turėjote klausimą omeny. Ar teisingai supratau jūs? Taip, ačiū. Prašau. Dar labai vienas trumpas klausimėlis. Taip. Apie 4 aukšto procentinį išraišką palyginus su 3 aukštu. Kiek procentų sumažėja plotas, jeigu lygintume 3 ir 4 aukštus? Taip, galima pasižiūrėti, reiškia labai paprastai. Tai jeigu 4 aukšto yra 3,30, kaip matote, eksplikacijoje, ar ne, tai dabar eikime į, reiškia, aukštą žemiau, 468, tai 104, palaukit, tuoj 100, beveik 140 kvadratų. Bet ir nesigauna antstatas. Čia pilnas aukštas skaitosi dar, taip? Taip, čia pilnas aukštas yra. Tikrai antstatų mes net nevadinam. Taip. Tikrai nevadinam. O be to dabar, kaip žinia, patvirtinus miesto naujai bendrai planą, jis nebe naujas jau, kiek čia 2 metai, antstatas, cokolis, antresolė yra įskaičiuojami į aukštų skaičių. Nėra jau to ankstesnio, bent jau Vilniaus mieste nėra to, kad 5 aukštai ir antstatas, antresolė, kuri neįsiskaičiuoja į aukštų skaičių. Nu dabar, kad ir antstatų vadinti, kaip pavadinsim, kaip sakant, vis tiek jis yra jau aukštas. Jeigu daugiau klausimų nėra, tai gal tada chatą pasižiūrėkite, nes man atrodo, tenais yra dar kažkas. Gerai. Taip, gal norėsime gauti posėdžio protokolą, supratau, turėčiau klausimų. Aš turėčiau klausimą RL. O kodėl nepaklausėte, nelabai supratau, gal paklausėte. Gaila, kad net į ankstesnį prašymą iš želdinių traukti į senų iš Vilnių augalų įrengti bent suoliuką iš gatvės pusės. Kiti vystytojai šiuo atžvilgiu lankstesni. Suoliuko iš gatvės įrengti, aš dabar supratau. Minutėlę. Arba mes praleidome tą suoliuko gatvės įrengimą. Jūs turite galvoj, atsiprašau labai, kas paklausėte dėl suoliuko iš gatvės pusės. Tai norėčiau paklausti, jūs turėjote omenyje, reiškia, suoliuką įrengti prie įėjimo. Aš tokio, sakant, ranką prie širdies pridėsiu, neprisimenu tokio prašymo įrengti suoliuką prie gatvės. Sveiki, čia mano buvo pasiūlymas. Neatsimenu, ar pirmame ar antrame svarstyme, mintis buvo tokia, kad tiesiog iš gatvės pusės, kad visiems būtų prieinamas prisėsti, nes, dėl kitų erdvių tai... Taip, suprantama. O čia tiesiog, kad būtų šis tas visiems ir ten. Taip, tai mane taiso dabar projektų dalies vadovė. Reiškia, mes negalime suoliukų ar kažko daryti, reiškia, miesto žemėje.
Tai vat mane dabar taiso projektų dalies vadovė, kad suoliukas yra numatytas prie įėjimų, kaip matote, va, išdidinta. Ok, aš gal nepastebėjau, tada atsiprašau. Va, suoliukas parašyta netgi prie įėjimo. Taip. Miesto žemėje mes negalim nieko statyti, čia būtų jau. Aš suprantu, aš turiu omeny jūsų žemėje, bet Taip, viešai vat prieinama vieta. parodyta. Parodyta jau. Aš tik tai dar žiūriu į šitą brėžinį, noriu pasiklausti, o parkingo ventiliacinė anga kažkur yra? Parkingo taip, Aha. be abejo. Parkingo ventiliacinė anga yra išvedama ant pastato stogo, nes čia kitaip negalima, nes iš atstumą yra didžiuliai nuo parkingo ventiliacijos, eina per visus aukštus, bus ventiliacinė anga, čia jau kitaip mes neišlaikytumėm jokių atstumų, nei nuo savęs, nuo kaimynų, čia tai nebūna net visokių. Va, kaip matot. Dėkui. Taip pat, jeigu žiūrint į šitą brėžinį, noriu pasakyti, kad reiškia mūsų įvažiavimo danga į požeminį parkingą, kaip matote, bus iškelta į šaligatvio lygį, kad žmogui, reiškia, su vežimėliu ar pagyvenusiam žmogui, kad nereikėtų nusileidinėti ir paskui vėl kilti, tai yra įvažiavimo danga būna iškeliama į šaligatvio lygį ir mašina tą tokį kalnelį pervažiuoja ir leidžiasi, o žmogus eidamas net nepajunta. Taipogi yra visi vedamieji įspėjamieji paviršiai, patalpas į gyvenamąją dalį. Dar labai trumpas klausimas, tai intensyvumas Taip. sumažėjo nuo praeito karto, ne? Nes vieno aukšto Taip, nebeliko, taip, o taip. tankis išliko tas pats. Tankis liko tas pats, visiškai teisybė.
Atsiprašau, sakykit, dar bus kažkas tai aptariama, ar jau kaip ir susirinkimas į pabaigą, nes klausimų kaip ir nebėra. Jo, reiškia, Iniciatyvai. atsakysiu, mes privalomas susirinkimo laikas minimalus yra 1 valanda. Tai iki šitos valandos pabaigos liko mums 8 minutės, tai jeigu klausimų nėra, mes bet kuriuo atveju turim būti privalomai laiką. Tai jeigu klausimų yra, klauskite, jeigu nėra, tai po 7 minučių mes pabaigsime tada susirinkimą. Tai ačiū už pristatymą, aš palieku jūs. Geriausia. Ačiū.
Tai jeigu daugiau klausimų nėra, visiems labai norėčiau padėkoti už dalyvavimą ir paskelbti, kad susirinkimas yra pabaigtas. Galėčiau Viso dar geriausio. minutį po to po įrašo Prašau. su jumis perkalbėti apie kitą projektą, ne apie šitą. Tai tiesiog Apie kitą projektą. O, gerai. Tvarkoj. Tvarkoj, tai gal telefonu jūs man paskambinkite, nes mes dabar Gerai. išsijungsim. Paskambinkite, gerai, tvarkoj, aš dabar darbėsiu. Tvarkoj. Tai įrašinėjom. Išjungiam.